Tai sveiki dar kartą. Esu TEC Industry BIM koordinatorė Monika ir šiandien jums pristatysiu mūsų įmonės parengtą projektą garažų paskirties pastatą orlaivio hangarą esantį Kauno oro uoste. Visų pirma, norėčiau pristatyti mūsų įmonių grupę. Tai TEC įmonių grupė vienyje pramonės, energetikos, susisiekimo infrastruktūros ir kitų objektų projektavimo, techninės priežiūros ir statybos projektų valdymo ekspertus. Mūsų komanda sudaro jau virš 120 profesionalų. Turime sukaupę įvairią pusės patirties, nes jau esame įgyvendinę virš 800 projektų. Ir mus labiausiai džiugina tai, kad jau turime daugiau nei 500 patenkintų klientų ir jų skaičius toliau auga. Konkrečiai mes, TEC Industry, turime sukaupę daugiau nei 20 metų patirtį projektuojant ir valdant statybos projektus naftos ir dujų, sandėliavimo ir logistikos, gamybos pramonės, farmacijos ir biotechnologijų bei branduolinės energetikos srityse. Kadangi projektuojame pakankamai sudėtingus objektus, tam pasitelkėme inovatyvius įrankius. Ir po savo stogu turime sukaupę, kaip subūrę, labai daug įvairių disciplinų projektuotojų ir turime labai platų naudojamos programinės įrangos sąrašą, tenkinantį projektuotojų poreikius. Tai mūsų, kaip TEC Industry pusė, matote, dešinėje pusėje mūsų programinės įrangos visą spektrą, o kairėje pusėje mūsų kolegų infrastruktūros projektuotojų naudojimo programinė įranga. Tai tiek apie mus, o dabar apie konkursui pateiktą projektą. Tai šio specializuoto orlaivių dažymo hangaro statytojas yra Airijoje registruota kompanija MAAS Aviation. Ji yra trečioji pagal dydį tokias paslaugas teikianti įmonė pasaulyje. Mūsų užsakovas buvo UAB agentus. Visas projekto dalis parengėme mes, TEC Industry, ir mūsų partneris gaisrinės saugos klausimais buvo UAB gaisro saugos grupė, o partneris aplinkos saugos klausimais buvo UAB DG Baltic Soil and Environment. MAAS Aviation veikia jau 30 metus ir yra ilgametis Europos orlaivių gamintojo Airbus partneris. Įmonė teikia naujų Airbus orlaivių dažymo paslaugą Vokietijoje ir JAV, bei perdažo orlaivių linijų, orlaivių nuomos įmonių ir kitų orlaivių priežiūros įmonių orlaivius Niderlanduose bei JAV, Alabamos valstijoje. Įmonės biurai yra įsikūrę Dubline ir Singapūre. Šis hangaras pastatytas Kauno oro uoste yra pirmasis tokio pobūdžio specializuotas objektas Lietuvoje ir vienas didžiausių Europoje. Tad projektas komandai buvo tikrai didelis iššūkis. Tačiau tinkamas pasiruošimas padėjo mums įveikti visus iškilusius sunkumus ir projektą pabaigti laiku. Projektavimas prasidėjo dar 2019 metais. Statyba startavo 2020 metų kovo mėnesį, o 2021 metų sausio 4 dieną pastatas buvo pradėtas eksploatuoti. Tai norėčiau tada toliau ir praeiti per visą tą projekto eigą. Tai užsakovas neturėjo tokių konkrečių biminių reikalavimų, tai visas tas bimas, kaip ir buvo iš projektuotų, iš mūsų iniciatyvos bandomas taikyti ir informacijos dalinimuisi tarp skirtingų disciplinų viso projektavimo metu ir statybos metu buvo naudojama bendroji domenų aplinka Trimble Connect, apie kurią jau šiandien girdėjote.
Ir projektas prasidėjo nuo labai konkrečių reikalavimų pastatui. Statytojas, remdamasi savo sukaupta patirtimi, jau turėjo aiškę pastato viziją ir žinojo savo poreikius. Kad orlaivių dažymo angarą turi sudaryti dvi didelės apie 1700 kvadratinių metrų ploto angarų patalpos skirtos Airbus ir Boeing klasių orlaivių dažymui. Šalia šių patalpų turi būti išdėstyti techninių patalpų blokai ir dviejų aukšto administracinė dalis. Aiški projekto užduotis suteikia galimybę projektuotojams startuoti tuo pačiu metu, nuo pat pradžių, ir jau projektinių pasiūlymų stadijoje buvo galima pasinaudoti pakankamai detaliais ne tik architektūros, bet ir konstrukcijų bei inžinerinių tinklų modeliais, iš kurių ir buvo generuojami projektinių pasiūlymų bylai reikalingi brėžiniai ir rengiamas 3D vizualizacijos. Techninio projekto rengimo metu buvo atliekami įvairių skaičiavimų ir modeliavimų. Turbūt daugiausiai konstrukcinių iššūkių kėlė didelis net 41 metro tarpatramis ir pietinėje angaro sienoje numatyti 2, 41 metro pločio ir 15 metrų aukščio vartai. Tai kaip jie atsidaro, matote ekrane. Konstrukcijų skaičiavimo metu buvo atsižvelgiama į įvairius šių vartų atidarimo scenarius ir taip nuo to keičiasi pastatą veikianti vėjo apkrova. Įmonė DGE atliko detalius planuojamos ūkinės veiklos bei su ja susijusio autotransporto srauto sukeliamo triukšmo sklaidos skaičiavimus ir pateikė išvadas, kad planuojamos ūkinės veiklos triukšmo lygis neviršis triukšmo ribinio dydžio ir autotransporto sukeliamas triukšmo lygis nepadidės. Žinoma, kad dažymo kokybei ypatingai svarbus yra tinkamas patalpos ir dažymo objekto apšvietimas ir atliktas detalus patalpų apšvietos projektavimas užtikrino, kad bus išpildyti planuojamai veiklai keliami 700 liukso apšvietos reikalavimai. Nuolat besikeisdami naujausiamis BIM modelių versijomis, projektuotojai parengė tarpusavyje suderintus techninio projekto lygmens modelius, iš kurių buvo sugeneruota dokumentacija reikalinga statybos leidimai ir medžiagų kiekių žiniaraščiai. Paruošus reikiamą dokumentaciją, techninio projekto lygmens modelių kopijos buvo suarchyvuotos, o originalai buvo toliau detalizuojami iki darbo projektui jau reikalingo lygmens. Iš detalizuotų modelių buvo paruošta reikalinga dokumentacija darbo projekto parengimui ir statybos darbams atlikti. Ir sugeneruoti vėlgi medžiagų kiekių žiniaraščiai. Tai kaip ir minėjau, modelio panaudojimas toks kaip ir buvo iš dalies savanaudiškas grinai projektuotojo procesą palengvinančioms tokioms užduotims įgyvendinti. Bet tuo pačiu ir techninė priežiūra ir rangovai statybų metu turėjo prieigą prie BIM modelių ir kilus klausimams statybvietėje jie turėjo galimybę juos priskirti reikiamiems projektuotojams per jau minėtą bendrąją domenų aplinką Trimble Connect. Užduotis buvo susijama su konkrečiu BIM modelio elementu ar vieta, o esant poreikiui buvo pridedama nuotrauka ir iš statybų aikštelės. Vėliau pagal išpildomąją dokumentaciją buvo paruošti taip pastatyta modeliai, iš kurių buvo sugeneruota reikalinga dokumentacija pastato pridavimu.
Ir pastatas buvo priduotas naujųjų metų išvakarėse, o pradėtas eksploatuoti 2021 metų sausio 4 dieną. Šis beveik 5000 kvadratinių metrų ploto hangaras, kuriame vienu metu buvo galima dažyti du orlaivius, bus galima dažyti du orlaivius, leis bendrus MAAS Aviation pajėgumus Europoje padidinti 40%. Na, mums kaip įmoniai šis projektas buvo tarsi katalizatorius, dar labiau skatinantis judėti į priekį, rengti detalesnius projektus, plačiau taikyti BIM metodiką ir glaudžiau bendradarbiauti. Tai su šiuo projektu, gal jau į projekto pabaigą įmonėje atsiradau ir aš, kaip BIM koordinatorė. Įmonė jau nuo 2019 metų yra užsibrėžusi, kad siekia taikyti BIM metodiką projektavime. Šiemet mes užsibrėžėme tikslą pasiekti antrąjį BIM brandos lygį. Visuose naujose projektuose jau naudojame bendrąją domenų aplinką ir aktyviai įtraukiame kitus projektų dalyvius. Kadangi darbo metu susidurime su įvairiais techniniais iššūkiais, kadangi naudojame labai platų asortimentą programinės įrangas, tai siekdami sklandesnio bendradarbiavimo ieškome kaip programinės įrangos tokių suderinamumo galimybių. Ir žinoma, sekame nacionalinių standartų gimimą ir siekiame juos prisitaikyti įmonės veikloje. Tai tokie mūsų pirmieji žingsniai BIM pasaulyje ir ačiū už jūsų skirtą laiką.